N6 du varikliukas ir čia jam visko buvo daug daryta, keista, žodžiu, čia visokie elektronikai, spyruokliai buvo sulūžus ten, netirbo cilindras pakeista, koromės lūpusė ten, verinėlis dar ten, žodžiu, sumakaluota, sumakliakuota. Ir dar kaip toksai makliokas, tai visai tikrai neblogai dirba, bet esmė, kad vis tiek ten tepalus leidžia, čia tarpinės kaip ir keistos, bet viskas sutepta su hermetiku. Čia toliau irgi pritepta ant įsiurbimo kolektoriaus tarpinių hermetiko, čia nebuvo varžtas prisuktas, pusė varžtų vėl ten kitur net nėra. Žodžiu, tokių visokių reikaliukų daug yra, tai nu, esmė, kad išsilupom, darom pilną servisą tokį šitam varikliui praktiškai tradicinį, nes, nu, žodžiu, jiems tos tarpinės ten leidžia. Čia vat leidžia tas vamzdis toksai, kur eina su guma gale. Ir kai ta guma, žodžiu, sukeitėja, pradeda leisti antifrizą į šį čia lauk. Ir čia tas skylutė yra padaryta tam, kad kai leidžia, tai kad pro čia bėgtų, žodžiu, antifrizas ir mes matytumėm, kad jinai leidžia. Esmė, kad irgi čia buvo antifrizo padarėkę, tai reiškia, kad tą irgi reiks keisti. O čia toksai vamzdukas, žodžiu, su guma visas eina čia per visą tą ilgį. Tai čia šitą dangtelį, aišku, reikia nuimti, to pačiu grandinę žiūrėsim, keisim greičiausiai. Na, aišku, reiks peržiūrėti tą valvotroniko sistemėlę, kaip jinai atrodo, bet šiaip viskas dirba normaliai, tai pasisekė, sakykim, ten tiem, kas keitė, kad pakeitė ir tos, žodžiu, tolerancijos panašios, kaip ir turi būti, nes ten tas būtent valvotroniko sistemo yra tie koromislai, kur šitai vaikščioja, jie yra iš gamyklos pagal toleranciją sugrupuoti, nes ten, žodžiu, nu, esmė, ta sistema yra tokia, labai viskas turi būti paskaičiuota. Tai kai dedi iš kitos mašinos, tai viskas ten iš esmės pabėga. Nu ir žodžiu, gaunasi loterija. Tai va tokių visokių dalykėlių, čia irgi matosi, kad leido tarpinį šitą aušintuvo. Nu čia nėra aušintuvo, tai čia gaunasi, kad tiesiog uždara, tiesiog tarpinį užsideda, kad čia neleistų tepalus, tai to cirkuliuoja ratu. Bet esmė, kad vis tiek šitą tarpinį buvo kaip medis ir dar jinai sutepta buvo su hermetiku. Tai žodžiu, esmė, kad kažkas atsardė ją pakeist, bet nepakeitė, o užtepė hermetiku. Nu tai šaunuolis. Aišku, šitą irgi keisim tarpinėlę. Toliau, kadangi čia su tavim grandinim šitą dangtelį imsim ir panašiai, tai ir karterį imsim. Tai karterio irgi, aišku, čia pala neatsimenu, ar čia tarpinė ir hermetikas eina. Kad šitas irgi, ten matuoklis man šituką pakeisim, aišku, automatiškai. Toliau dar pas šitus yra aplink tepalo filtrą, ten toks žiedas, tai esmė, kad tą irgi reikia keisti, nes jis irgi bus medinis ir nežinau, ar leidžia, neleidžia, bet nesvarbu. Alkūnių riebokšlius, nežinau, žiūrėsim irgi, kaip jis ten atrodo, greičiausiai pakeisim, nes vis tiek čia jau tiek atsardė, tai nelabai būtų protinga palikti seną. Darom metai klaidą vanuso įsiurbimo. Neatsimenu dabar, kuris ar tas įsiurbimo reiks pažiūrėti per tą programą. Tai esmė, kad greičiausiai solenoidą vieną reiks pakeisti. Iš esmės, kaip ir sakiau, toksai standartinis servisas šitam varikliui. Aišku, nėra, kad jį dažnai reik daryti, bet vat, taip jau nusiperki, jeigu nieks nedarės jo, tai čia praktiškai lupi variklį ir darai. Na ir aišku, visas pagrindas, tai kad keičiam vožtuvų gumeles čia. Čia toks kaip ir aktualiausias buvo gedimėlis ir iš esmės net šitiem varikliam galima net nesakyti. Nes pas šitus visus, žodžiu, tos gumelės būna sukepę jau per gyvenimą. Lygiai taip pat ir visus kitus tarpinės, kurias keisim. Benzinas, tai visų benzinų tos tarpinės gumelės, visos viskas ten kempa greičiau sukietėja. Ir šitas plus dar iš naujesniųjų, kurie taip sakant, gyvena karščiau. Termostatas atsidaro prie 100 ten laipsnių, 105 gal ar kažkas tokio. Tai esmė, kad jie dar, nu, ta guma dar greičiau sukietėja. Ir dar, kas yra labai svarbu, tai iš šitus variklius pilt antifrizą, kuris neužverda tie 100 laipsnių ten. Nes jeigu standartinį pilam ten, tai jie dirba prie 100 ten virš 100 laipsnių. Tai esmė, kad jeigu supili tą, kur standartinis, kur prie 100 laipsnių, kai vanduo paprastas užverda, tai jisai visada ir verda ir, žodžiu, negerai, esmė, kad slėgis pastovai būna sistemai, bet koks burbuliuoja, normaliai neaušina, nu, iš esmės, kaip ir važiuojat galima, nu, važiuoja tą mašiną, bet antifrizą reikia parinkti jau, žodžiu, tinkamą. Nu, čia, aišku, visiems galioja, kurie dirba virš 100 laipsnių, dabar pagrindė visi benzai tiek taip dirba.
dėl tų pačių ekologijos standartų, supranti. Yra čia galima nusipirkti termostatą, kuris ten padaro, kad dirbtų 90 laipsnių tą darbinį temperatūrą. Bet čia neaišku iš tikro, ar labai čia kažką gero pridaro už tai, kad variklio kompas vis tiek yra, ta prasme, jau sugalvojęs, kad dirbs jisai virš 100 ten viskas, sumapinta, sutvarkyta. Variklio pačio tolerancijos viskas padaryta, kad jis tokiom temperatūrom dirbtų, jisai optimizuota yra. Ir plus dar termostatė yra ten kaitinimo elementas, kurį kaitina variklio kompas. Jeigu variklio kompas mato, kad per žemą temperatūrą, tai jisai pasikaitina iki tiek, kiek jam reikia. Tai jeigu ten, nu, esmė, kad nežinau, net aš niekam nedėjau ten to termostato dar. Man ten labai nekyla rankos ten tą modą tokį daryti. Iš esmės, nu, mechaniškai kaip ir varikliui turėtų labiau patikti. Nu gerai, gumelėm turėtų labiau patikti. Bet taip tiesiog į metus, tai labai klausimas. Ir kitas dalykas, tai tą termostatą belie kur negausi, jau taip, nu, oficialiai nepardavinėjamas yra kažkoks ten gaidiškas gamintojas, žodžiu, pardavinėja tą termostatą. Tai esmė, kad irgi ten jisai nekokybiškas termostatas, tai geriau jau, tegu būna tas jau kaip ir priklauso. Nes bet kokiu atveju pakeitus tas gumelės, čia viską pakeitus, tai vėl mes važiuosim tiek, kad pamiršim jau apie tą visą, žodžiu, keitimą. Čia dar patiko modas, buvo toksai įsuktas labai originalus varžtelis ir kaip matau problemėlį ta, kad nulūžo tas, nu, kuris priklauso varžtas, tai ką padarė Hebra, įgrįžė šalia skylę ir įsuko samariezą. Čia realiai tai tą varžtą išsukti ten tikrai neturi būti problemų didelių, tai nežinau, greičiausiai tingėjo žmonės. Radom detalių biškį viduj. Neaišku, tik tai ir čia nuo praeito remonto. Ar čia dabar nulūžiu? Tai kažkas, tai žodžiu, peržiūrėsim. Nu, tai čia žodžiu, nulūžęs yra nuo to, vat, nu, viršus, žodžiu, šito koromislo. Bet čia jie visi yra su viršum. Tai reiškia, nuo praeito remonto kažkas neiškrapšti. Lyg tai minėjau, kad anoj galvoj buvo sulūžę, šitoj gal ne, nors gal abejosi. Nu, esmė, kad abejosi, nes čia irgi detaliai mėtosi. Dėl to dūminimo ir teplo deginimo, žodžiu, sakė, kad kaip ir lyg ir po remonto to pačio paskutinio prasidėjo, tai bent jau ryškiai. Tai čia galim šiaip matyti, padriekia yra vat, būtent šitas išmetimo atvoštos, matosi, padriekia, nuo jų atbėgia cipaliukas. Ir reiškia šitą gumelį arba vožtuvo lizdas gal irgi gali būti, kad labiau padilęs. Arba kažkas tai pakliuvę ar pagadinę. Toliau kitoj pusėj, tai žiūrim, čia būtent pirmas cilindras, tai šitas, pavyzdžiui, iš viso net praktiškai toks kaip išplautas gaunasi. Čia jau varo normaliai per šitą gumelę tepalą. Ir čia kažkas gali būti, kad vat, būtent ir ne, nu, ne tai, kad tik tai gumelį tiesiog sukėtėjus, bet kažkas ir pakliuvę, ar tai pažeista, ar kažkas tai, nes kitur yra tik tai truputį, nu, ta prasme, palyginus, bet šitas tai čia konkrečiai žliaugia. Ties to voštuvu ten pakliuvo, ar kažkas, žodžiu, gal pasižeidė tą gumelį, ar nežinau. Esmė, kad čia, nu, aš tai nežinau, kas čia buvo daryta konkrečiai, tik tai pagal tą pasakojimą, tai, nu, kažkas, žodžiu, bet kokiu atveju, aišku, gumelės keisim. Ir šitą galvutę aš norėčiau nusimti, pažiūrėti, kaip ten atrodo aplamai tas voštuvas kaip įvorį. Gal tas voštuvas iš vis palinkęs yra ir tada, kai palinkęs, tai tada dar labiau tepalas tas bėga, nu, paaiškintų tą bėgimą konkretų, va, čia kaip matosi. Ir tada, jeigu tik tai gumelę pakeisčiau, tai pagerėtų greičiausiai, bet vis tiek leistų arba labai greitai vėl pradėtų varyti. Nu, tai grandinis dar nėra taip tragiškai čia išdilę. Nežinau, net reiks gal pasiskambinti ar pasiklausti, nu, žodžiu, jo, reiks pasiderinti su klientu, kaip čia darysim, nes gaunasi, kad ties šitų vat atstumą jau atsirėmė, jau pradeda tempti. Reiškia, sukam ir ties čia jau pradeda tempti, reiškia, kiek čia yra atstumo, tiek yra įtempimo, tai tokio kaip rezervo, aišku, čia tas nenusako, koks išdėlimas, nu, ta prasme, galim tik palyginti su nauja, tai gal būtų gal ties šita vieta čia įsitemptų, bet, nu, pradėtų temptis, bet esmė, kad dar kaip ten pažiūrėjau, kur remiasi ten į tą įtempėją, tai irgi ten yra dar kur remtis. Nu, esmė, kad yra rezervo normaliai, kitoj galvoj, tai irgi panašus reikalas.
galvos vos labiau čia padėlė yra. Kartą rytį reiktų vis tiek, nes čia apsišykė viskas, tai čia neaišku. Ai, vis tiek man šitą dangtelį reiksim, tai vis tiek reikia kartą rimti. Bet galbūt jis galim dar neimti. Žodžiu, žiūrėsim, kaip čia kas, ką čia suderinsim, ką sugalvosim. Dar vienas įdomus klausimas. Kodėl čia nėra šičia tos spiroklytės, kuri čia padeda valvetronikų tam velenėliui sukiotis. Tiksliau, kad būtų lengviau varikliui stumdyti. Čia vat kaip kitoj pusėj yra tas spiroklė. Jis atsirėmė čia į tą žodžiu velenėlį valvetronikų valdymo. O čia nieko nėra. Tai yra iš tikrųjų, kad atvežė tas detalės senas savininkas. Ir tarp tų senų detalių radau ne kažiką, o tą spiroklę, kuri nėra įdėta. Labai įdomu, kodėl jos neįdėjo. Nu, soriukas, bet jum meistrai papildomų taškų tikrai neusidirbėt. Čia dar yra, kam esmė, kad tas prisukimas tos spiroklės, tai jisai susisiekė su tepalo kanalu, kur tepalo kanalas, aišku, ir tepimo įtakoja, ir vanuso valdymą. Tai paaiškintų, kodėl vanusas įsirbimo neveikia. Ir kągi mes čia turim ant vanusos renoidų. Tu tik pažiūrėk, hermetikas. Kaip fainai. Kągi čia turim ir čia turim hermetiko šiek tiek. Nu, ką jūs pasakysit? Čia žiūrėk, nėra hermetiko, kaip nepopuliariai. Čia žiūri jūs visai nemadingai. Nusprendėm dar pašalinti šitą sistemą čia, kur skaitosi, nu čia žodį dar vadinama antrinio padavimo, ten sistema, tralele, esmė tame principė, kas čia yra, tai stovi šitoje vietoje siurblys mašinoje po buferiu. Esmė tame, kad ant šalto variklio užkuri, jisai įsijungia ir pučia, jisai orą tiesiog iš lauko pučia į abi galvas, tai čia vienas čia stovi, kitas čia jau nuimtas, čia pučia žodžio orą, gaunasi šičia į kanalą, kuris susisiekia su išmetimu, tai kitaip sakant, pučia orą į išmetimą. O pučia orą į išmetimą tam, kad oras greičiau judėtų išmetime ir greičiau įkaistų katalizatoriai ir kad greičiau pradėtų jie veikti, taip sakant, neterštų tos gamtos greičiau. Kadangi čia viskas parėja, sulūžinėja tie vamzdeliai ir dar be to būna kitų variklių, tam pačiam variklyje kituose nebūna šitos sistemos, nes ten greičiausiai tuo metu ten, arba toj šaly, kur buvo naipirkta, tai nebuvo ten privalomas toksai standartas, ar ten kažkas tais, kad tiesiog nereikėjo tokios nesąmonės. Tai ši čia yra, mes tiesiog viską išmesim čia, padarysim užglušinimą ir išprogramuos, ir bus realiai kaip be tos sistemos. Tiesiog, nes čia kito atveju, tai reiktų tuos vamzdelius, aišku, pirkti naujus, nes sulūžinėja viskas ten. Šičia nežinau, ar šitai veikia normaliai. Toliau tas siurblys, kur pučia orą. Tai jisai buvo pilnas vandens, ten neaišku iš kur kas, bet esmė, kad jo. Ir kartu ten, kai buvo pilna vandens, tai kartu ir šičia. Matosi, kad čia žodžiu vandenukų, jisai kažkaip tai matęs. Ir neaišku, kaip čia kas dėl ko, bet esmė, kad žodžiu tą sistemą sutvarkė, tai čia yra kosmosas ir tai ją sutvarkęs. Kas myli gamtą, tai jo, porą sekundžių greičiau tavo katalizatorius pradės veikti. Aš irgi myliu gamtą, bet tai prasme, čia nežinau, žodžiu. Tęsime N62 standartinį aptarnavimą. Žiūrim, ką čia rasim. Ogi matome, kad čia, kaip ir sakiau, tas vamzdukas toksai, kur eina, kur sandarina, tai kad jisai nelabai sandarina. Ir iš čia patenka, čia antifrizas nesisandarina ir patenka į čia į šonus, o čia pro šonus patenka, į šitą visą ertmę ir per šitą skylutę bėga jisai savo žemyn sėkmingai. Kad iškrapštyti šitą vamzduką, tai greičiausiai reiks iš anos pusės jį paskatinti, nes iš čia tai taip labai nepatogu yra. Sėdi dar anam gale ant tokio mandžetuko, o šitam, šitam gale čia žodžiu. Smėtame, kad jeigu per daug mes čia įsisiautėsim, jisai įsikraipys, tai paskui šiaip neišsitrauks, nes bus tiesiog deformuotas. Na, o čia iš galo reikš šitą dangtelį nusimt ir gausis, kad mes čia rasim tą galiuką išsikišusį. Tiksliau neišsikišusį, bet tiesiog. Tai iš čia mes jį pastumsim.
Tai va, koks išburkęs šai gabalinas ir jisai turi būti, žodžiu, vientisas, nu, kaip tiesiog sulietas iš to vamzdžio, čia jisai atitrūkęs ir šiaip visas išburkęs, ištryškęs ir sutrūkinėjęs. Tai va, šitą vamzduką, žodžiu, naują įmesim. Aišku, išvalyti reikia viską tvarkingai, kad būtų pagrindas. Čia nam gale pažiūrėsim, ar man džetukas gyvena gerai, gražiai, viską tvarkingai laikosi. Atsikreipė kažkaip dėmesys man į žvakes. Tai vienoje galvoje naujo žvakės, sumestos beru. Kitoje galvoje panašu, kad seno žvakės. Čia viena beru, kita čempion, kita vėl beru ir vėl beru. Čempion tai šis net kitokio tipo. Ir ai, čia jinai žiūri pagyvenus normaliai. Žodžiu, viena labai sena kažkokia žvakė palikta. O šitos, nežinau, ar jos čia taip išpurvintos tik tais. Ar jos čia tiesiog senos, nuo kažkada anksčiau irgi likė. Spėjau, kad senos, nes kažkaip čia va viskas žymiai tamsiau negu šitoj galvoj, kur čia va vieną išsukau. Šitos tokios gražios, atrodo. Klientas sakė, kad visas žvakės davė naujas. Tai irgi įdomu, kaip čia kas gavosi taip, kad vienoj galvoj pakeitė, kitoj nepakeitė. Ir dar šitą paliko, kur čia iš viso žiauriai jinai yra. Ir net tokia turbūt yra. Šiaip tai aplamai beru. Nu, ta prasme, šitiem varikliam naujasniem, ypač aplamai viso mašinom, tai geriausia pagal originalų kodą parinkti ir, nu, tu prasme, įsiaiškinti, kokią būtent firmą, kokią žvakį eina ir tokią būtent ir pirkt. Nebūtinai ten, kad būtų su, tarkim, BMW ženklu, bet yra tiesiog, va, ten MGK gamina BMW, tarkim, dažniausiai būna du variantai, Bošas ir MGK, tai tiesiog kažkurį išsirenki pagal originalų kodą, būna rašo katalogė bent jau pas BMW. Tai įsirinkė tiesiog NGK kodą suvedė, išmeta NGK ir tą rėmimo modeliuką. Nors ten pastoviai būna išmeta visokių kitokių ir dar kitokių firmų, bet geriausia tiesiog apsistoties būtent tarkim NGK arba Bošu ten. Ir tada, žodžiu, problemų jokių nekils, nes kitą kartą ten, va, čia imsiu kitą gamintoją arba užrekomenduoja, čia ir šitas geras. Nu, gamintojas gali būti geras, bet esmė, kad yra naujesnių mašinų jautru ir netokia žvakė gali visokių visokiausių problemų sukelt, kaip čia nekartą buvo visokių variantų. Jau net nesakau, ta prasme, kad jeigu keičiam vieną pusę, tai keičiam ir kitą pusę. Tai bet kokiu atveju, žodžiu, mesim naujas žvakes, pažiūrėsim, kokius ten duoda variantus, bet greičiausiai NGK, nes, nu, žodžiu, toks optimaliausias variantas ir šiaip man biškai NGK rimčiau negu Bošas. Ir čia tai pastebėjau, kad gaunasi dabar, kad aš filmuoju, kur čia kas ką negerai padaręs, nu, čia šiuo atveju, tai čia ypač daug kur visko yra, bet šiaip tuose atvejuose irgi. Nu, tai aišku, ne šiaip savo, nes ten, kur viskas gerai padaryta yra, arba ten, kur tiesiog nieks nelysta, neliesta, ir jeigu aš ten kažką dar to variklio buvau filmavęs, tai niekam neįdomu ten žiūrėti. O čia, kai pamatau kažką naujo, nors ir tam pačiam variklį, kur jau 10 turbūt viršaus aš jų daręs. Bet vat tokių kliurkių pridaryta ir tiesiog įdomu pažvengti, pažiūrėti, kur kažkas kažką nepadarė. Tikrai nesakau, kad čia visi meistrai kažkokį tai tokį yra, bet ta prasme, vat kai pasitaiko toksai, tai įdomu pažiūrėti ir liūdna kartu. Ir vat kaip PVZ, atsiverčiam šitą krastos autodalių svetainę. Žiūrim trečias numeris žvakė ir duoda mum du variantus, tai tiesiog, kurį pasirenkam, ten vat kodukas, grinai čia NGK, nu čia grinai Bošo, čia grinai NGK, pagal tą arba pagal aną kodą, nusikopijuojam ir nusiperkam žvakės. Ir geriausia suvedus viną pasirinkti mašiną, nes tada pasirenkama tiksliai ten pagal metus, pagal variacijas. Nu ir tai, kad kai kada būna ten nuo kažkurių metų iki kažkurių metų, reikia dar pasižiūrėti, bet esmė, kad geriau pagal viną, negu kad iš rankos, nes iš rankos, tai žodžiu, ten gali kažką netyčia nugrybauti. Tai pažiūrėkime, ar rasim priežastį, kodėl čia ta gumelė šitaip leidžia. Čia kaip matau, taip kaip išplauta atrodo, nu čia taip realiai ir yra, kad tepalas išplovė tą vietą. Nes čia kaip matot, visur yra taip tvarkingai priaugę, nu taip sakant, standartiškai viskas čia atrodo. O ši čia vat matosi grinai nuo to voštuvo. Yra išplautas takelis, reiškia, čia upeliu bėga tepalas, nu taip jau, žodžiu, pakankamai stipriai. Ir čia pagrindė ir dūminimas vyko iš šitos vietos, tai tiesiog dabar šitą voštuvą mes ir pirmiausia, manau, užsiimsim ir tiesiog pabandysim surast, kodėl. Gali būt, kad gumelį nusprūdus nuo lizdo kažkokiu būdu, gali būt, kad pažeista gumelį kažkokiu būdu, gali būt, kad voštuvas linkęs kažkokiu būdu, tai vat ir pažiūrėsim.
Nusėmė abi spyruoklės ir šalimai, kuris nebuvo taip jau baisiai leidžiantis, ir šitas vat, tas kur baisiai leidžiantis, sakykim, baisiausiai. Ir vizualiai pažiūrėjus, nieko čia blogo nesimato. Čia voštuvo gumelė, ta būtent tai yra tokio tipo, kur ją spaudžia spyruoklė voštuvo, tai jinai negali nusprūst, kaip kad būna kitur, tiesiog jinai tokia užsimauna ir tik tuo ir te laikosi jinai. O ši čia laiko spyruoklė, tai jinai niekur ir nedingsta, tai žodžiu, tas bet kokiu atveju atkrenta ir, nu, aišku, kad jinai buvo vietoj. Pažeidimų kažkokių tai spustelėjimų, šiukšlės užkritimo, kažkas tai niekur, nieko irgi nesimato. Tai va tokia mistika ir lieka, aišku, nežinau. Voštuvų įvarės pažiūrėsim dar, galbūt jinai čia baisiai klipa, bet nelabai, manau, tikėtinas reikalas, kad vienas voštuvas kažkoks tai būtų su baisiai ten išdilusi įvarė, o visi kiti gerai. Taip praktiškai nebūna, nebent ten irgi turėjo kažkas pakliūti po to voštuvo ar kažkur tais. O gal ir šiukšlė kažkokia iš tikrųjų biškį spustelėjo ir tiek ir te reikia, jeigu ta gumelė jau yra medinė, taip sakant, tai jei ten, žodžiu, biškį kažkokia deformacija, jinai negrįžta į tą savo sandarumo poziciją. Tai ir nieko išskirtinio čia su to voštuvu nėra, reiškia, žodžiu, tiesiog toks kažkoks tai reikalas, bet viskas ten ok. Įvorės išdėlimas, aišku, kažkoks yra, bet tikrai netoks baisus. Tai ten ją keisti dar tikrai neverta. O čia tai, aišku, mes matom, kad tos gumelės biški sukietėja. Nu, taip sakant, negrįžta į tą pradinę savo poziciją, nes jos yra medinis. O kai, nu, kai nauja, tai kaip gumelė, kaip guma, o čia tai kaip plasmasė. Na, o čia turime atnaujintą variantą viršui ir apačioj seną išimtą variantą. Tai kaip matom, biški skiriasi ir korpusas, naujesnis viršuje ilgesnis, taip daugiau užtesti jie tokie, nu žodžiu, atnaujintos variantus. Šiaip viskas tinka, tik tai kad gaunasi, reikia dviejų varžtų dar papildomai nusipirkti, nes skiriasi tiesiog prisukimų diametras. Čia kaip matom, į seną įdėjus viskas standžiai stovi varžtas, o į naują klebą. Iš nuotraukų gali net nelabai suprast, kur čia kuris, bet nu esmė, kad storesnis yra naujesnis variantas, senesnis yra plonesnis. Iš viso reikia dviejų tokių varžčiukų. Čia jeigu ką, kodukas.